CFL KL pirminybių sezonas pasiekė kol kas neabejotinai įdomiausią savo akimirką. Didžiausia rungtynių kaina, kokia tėra buvusi Vilniaus derbyje. Metimu pataiko ir pamato taškus. Kol kas visas Wolves Twins, bet puolimas eina per Arturo Žagrą. Agresyvu sublokuoja metimą Mekabulu. Posteris vienas prieš vieną metą atšokęs, Tarmanas labai arti, tai nieko nereiškia Posteriu. 5-5 apsigina Vilniaus rytas ir vėl Fosterio rankose kamuolys. Fosteris jaučia žaidimą į baudos aikštelę ir karštas Fosteris. Šeštas puolime atkovotas kamuolys, kur Vilniaus rytas žiūri po varžovų netaiklių metimų. Sunku net pasakyti, o kas įvyko čia, apskritai pasakyti neįmanoma. 15-16. Fosteris prieš Tarmaną, susuka veidu, graži verkstę metą atšokęs, provokuoja pražangą, pelno 2 taškus. Ir tiesiog 19-22. Priekyje Neto Pacevičiaus vadovaujama ekipa Salimonas, iki galo 2 taškai. Agresyvus Twins bet naudai. Labai kybė ir aktyviai ginasi tenais Kristupas Žemaitis, jie nugaras, užsimetinėja Ardžiai Kaulas, viskas baigėsi Alijų dėjimu. 4 Ardžiai Kaulo rezultatyvus perdavimai ir tai yra visi 4 rezultatyvus perdavimai, kuriuos rytas turėjo iki šiol. Televizoriaus ekranų Lietuvoje ir už jos ribų. Beručka iš toli, Beručkas metimas yra tikslus. Triumfuoja kaip ir... Toliau, kad būtų erdvės, parytis kamulį, galiausiai perdada kamulį jam. Rytas duoda truputį daugiau laisvę Žagurui, metant po driblingo. Pražanga ir dėjimas. Geras rankas demonstruoja Gorimas, čia viskas turėtų pasibaigti 2 taškais po krepšio. To nepavyksta padaryti. Puikus Žemaičio blokas. Jau Vilniaus rytas ten faktiškai šventė tuos taškus. Veržiasi vados aikštelė, nusimeta kamuolį Gorimui. Gorimas iš toli taikliai. Ir sunkus ten jo metimas. Laiu užtvarą tenuose, Ehodas ir dėjimas už viršaus. Normantas iki galo. Prameta po krepšių Normantas, Ehodas atkovoja kamuolį, provokuoja galinčių. Prie Žagarą šis atsisako kamulio. Tarmanui lieka tik 4 sekundės. Pakištas po tankų, sunkus metimas. Jis yra tikslus. Wow, iki 2 ženklio. Sėkmingos atakos atveju. Daug klaidinančių judesių, Posterio ir smeigia tritaškį. Nepataikęs nei vieno iš 6 bandymų. Dar vienas puolime atkovotas kamuolys, Gorimas grūnasi su varžovu ir ten lieka suklupęs. Tikrai viskas dar toli gražu nebaigta šį vakarą. Vaidas Kareniauskas pataiko trečią. Markusas Fosteris kabino kamuolį Martynui Ehodui. Žemaitis ant jo ir nukrito po kontakto su varžovu, pražanga nefiksuota. Liniotas! Stumimas į dešinę pusę su priežastim, tai yra silpnoji ranka, o čia jau stiprioji pusė Eigirto Žukausko, 3 taškai iš viršaus. 84-79 po Žagaro baudų metimų. Normantas į baudos aikštelę perdamas Ehodui Martynas. Ehodas, jis yra viena pagrindinių priežasčių, kodėl Wolves Twins Bet vis dar yra šioje kovoje. Normantas žengia į kairę metą iš toli ir ryto pabudos. Wolves Twins Bet komanda ir turime pagirti už visas jų pastangas ir atiduoti jiems pagarbą. Dar jie nori ir daugiau negu mūsų pagarbos. 98-80. Žukauskas prieš Ehodą. Labai netaiklus metimas, Gytis Radzevičius gaudo kamuolį. Wolves Twins Bet nebeprasiženginėja. Vilniaus derbio pusfinalio serija. Baigėsi Vilniaus ryto pergalę rezultatu 3-2.